slogios mintys. Rungtynės pradėjom gerai, su gera agresija. Deja, neišlaikėm to tempo, kurį patys pasiūlėm ir laikė trūko truputėlį sveikatos, agresijos, ypač kovai dėl atšokusių kamuolių, ko pasekoje. Rungtynės baigėsi pralaimėjimu. Na, turiu pasveikyti Jonavos komandą, kovėsi iki galo, nepalūžo pralušinėdami 20 taškų skirtumų. Po taškelį rinko, išsikapsė iš dobės ir davėdė rungtynės lygi pabaigos. Sveikinu Jonavos komandą. Šiaip turbūt vienas įspūdingiausių rungtynių šį sezoną, intrigos, netikėtumo prasme. Kaip pats vertinat, ar buvo kažkiek atsipalaidavimo ir per ankstyvo patikėjimo iš jūsų žaidėjų, kad viskas šiandieną jau yra aišku? Na, nuo sezono pradžios minėjau, kad aš vadinu tą neatsipalaidavimą, bet solidumą, kuris reikalingas ir ta koncentracija reikalinga išlaikyti 40 minučių. Deja, jos trūksta, bet aš klausau interviu ir Eurolygos trenerių, kurie kalba panašiai, kad nesugebam išlaikyti 40 minučių koncentracijos. Ypač man sunku patikėti, galim kalbėti apie kažkokias taisyklės arba apie greitesnį krepšinį, bet aš nesutinku su tais žinovais, kad 20 taškų yra nieko. Jeigu tu žaidi tvarkingai, solidžiai, laikaisi žaidybinio plano, tai tuos 20 taškų privalai išsaugoti, kad laimėtų rungtynės. Taip negali išvaistyti. Na, mes matėm tokių epizodų, nors, sakysim, klydom nedaug kart, bet buvo poro momentų, kai suklydom lygio vietoj vidury aikštės. Tas kainavo mums 4 taškus, čia, sakysim, buvo antram kelinukį, tų 4 taškų mums galėjo ir pritrūko. Na ir vėlgi, kova dėl atšokusių kamuolių, mes ją pralaimėjom. Jeigu 3 kelinukus dar buvo lygų, tai 4 ir pratesimą mes pralaimėjom iš aplamai 8 kamuoliais. Aš manau, kad pagrindinė priežastis tai yra kova dėl atšokusių kamuolių. Turbūt buvo aišku ir mes jau irgi spėliojom, kad Glynas Votsonas bus pagrindinis žmogus ten paskutinė minutė ir 4 kėlinio. Kiek buvo įmanoma ar jau nebeįmanoma jį sustabdyti, metant visus pagrindinius jūsų gynybos asus ant šito rungtynių herojaus? Na ką, rodo skaičiai nemeluoja. Negalėjom sustabdyti. Bet jis tikrai nėra 30 taškų žaidėjas. Ir vėlgi, galima sakyti, mes pavargom, bet nemanau, kad ir Jonava pailsėjo. Nes jie irgi pavargo, bet jie, kiekvienas iš jų gal neturi daugiau meistriškumo, bet o gal aš net ir pavadinčiau šitą dalyką meistriškumu. Tas solidumo ir stabilumo išlaikymas. Čia ne pirmos rungtynės, kada jie žaidžia ramiai iki galo, jie nelužinėja, jie neprarandinėja kamuolių. Nuo šiandieną mes privertėm su agresyvia gynybe juos prarasti 20 kamuolių, kiek aš net nežinau, tikrai 19 klaidų jie padarė. Deja, tas mums nedavė kažkokio ženklaus pranašumo pagal rungtynių baigtį. Na, jie dažaidė tas paskutinę ketvirtį ir pratesimą dažaidė solidžiai. Ir sustabdyti Vatsono mums nelabai pavyko. Įmetė sunkius metimus, įmetė metimą su bauda. Nors žiūrim video, žinom, kad jisai iš 10 vieną kartą vežės po krepšiu, o 9 mes iš tritaškio ir vis tik jis išsimetė tuos tritaškius ir įmetė. Labai įdomi dar buvo paskutinė Sybet ataka, kada Huskičiui jie pametė kamuolį. Ar ten buvo epizodas, kur gal ir Virginijus Šeškus pergudravo jūs, gal jisai nuspėjo, ką darysit? Ir kad lauksit galvos anometimo ir metė kamuolį ten, kur jūs nelaukėt Huskičiui baudos aikštelį? Ne, mes neturėjom. Taip, jisai sužaidė logiškai. Jis sužaidė ant didelio žmogaus. Gale likus 3 sekundėm. Aišku, mes keitėmės 5, nes mes tikėjomės vėlgi to pačio Vatsono turbūt atakos. Bet tai yra normali situacija, aš tik tai paminėčiau ir pagirčiau patį išpildymą. Tas pasas buvo paduotas prie antolimo ūso, paduotas reikiamų greičių, reikiamų tikslumų ir reikiamam žmogui. Viskas buvo suvesta
Nu, pasakyčiau, paskutinė ataka buvo aukšto meistriškumo. Tayloras šiandien labai daug metė, akivaizdu, kad gal ir apšaudyti, apšildyti, norit vėl po tos traumos, kad sugrįžtų į rikiuotę, bet ir pats atrodo labai nervinosi ne viename epizode, net ir nesportinę gavo ir kitur plyšavo, klykavo. Kokia yra jo forma? Na, jis nėra geriausios savo formos, jo situacija tokia, kad paskutinį mėnesį pusantro jis buvo traumuotas, po to per langą buvo apsirgęs. Negalėjo savaitę treniruotis, nes turėjo temperatūrą 38. Ir jis treniruosi, jeigu taip rimčiau, tai paskutinę savaitę. Ir mums jisai reikalingas. Mums reikia ir pergalių, bet reikia, kad jisai grįžtų į aikštelę. Mes, na, kaip dažnai būna, tai buvo ir su Budevelniku, tai buvo ir šiandieną. Nuo šiandieną jis ženkliai geriau mums padėjo, bet paprastai, kai nori nušauti du zuikius, na, atsitinka, turiu omeny, kad ir pergalė, ir apžai žaidėja, kuris grįžta po traumos, tai dažniausia įvyksta tai, kas ir įvyko, nei grybų, nei kašutė. Tai mes šiuo momentu tokioj situacijoje, bet, na, gerai, ko pralaimėjom kovoj, žinojom, kad tai bus. Jeigu pamenė pats interviu prieš rungtynės, pasakiau, kad nebus lengva ir ne visai nepriklauso, kiek taškų skirtumas bus. Galas bus panašus, taip ir buvo, deja ne į mūsų pusę. Ką galiu pasakyti, pasveikyti dar kartą ir dirbti, ką daryti. Šeškus sakė, kad po pirmo kelnio jau ruošė kalbas po tos konferencijoje, kad sužaidėm blogiausią sezono rungtynės, sako, jau nebetikėjau pergalę. Jūs pats, ko gero, visokio rungtynių irgi esat gyvenime matęs. Ar buvot gal jau nusiraminęs irgi, kad na, daugiau mažiau šiandien varžovas neatvažiavo čia pergalės? Žinot, pasakysiu atvirai, vėl grįžtų prie to pačio, kad mūsų komandai trūksta solidumo. Nes čia ne pirmos rungtynės, kai mes pirmaujam 15 taškų, 17, lieka 5 minutės iki galo, lieka 7 taškai, jeigu mums kažkas pasiseka, vėl grįžtam į 10, bet jeigu atvirai mes nekontroliavom, šiandieną nekontroliavom galo visiškai, kas kai yra kontrolė, mes nesugebėjom susiginti ketvirtą kelnį. Mes ir 5 keitėmės ir gynėmės kaip įprasta, tą greitį praradom, agresyvumą praradom, mes praleidom ketvirtą kelniuką, man berods 32 taškus. Bet vėlgi, ką ir pasakiau, rūbiniai žaidėjom po rungtynių, jie turi jausti, kuo ateina į varžybas, ar praleisti laiką, ar laimėti, nes, pavyzdžiui, žaisti krepšinį ir laimėti rungtynės yra du skirtingi dalykai. Ir aš nemanau, kad buvo Jonavai labai jau lengva grįžti iš minus 20 ir sužaisti tą galą, kurį jis sužaidė puikiai. Aš manau, mes buvom geresnėje situacijoje tą rezultatą išsaugoti, negu sugrįžus dar perlaužti. Bet deja gyvenime yra momentų, ne tik krepšiniai, kai tu turi perlipti per save, nes negali pasiduoti, nes kitaip tu nepasieksi rezultato. Čia ne tik krepšiniai, čia bendrai gyvenime. Ir deja šiandieną, vėlgi, kaip minėjau, skaičiai nemeluoja, mes ir pratesimą nepaimėm nei vieno kamulio po savo krepšiu. Leidom jiem paimti 8 kamulius. Aš skaitau tą, kad čia nebuvo ūgio persvara. Tai buvo dviejų kūnų, vyriškų kūnų kova tarpusavį. Kas stipresnis, kas ką sustums ir kas geriau sukovos. Šiuo aspektu mes šiandieną nusileidom. Jeigu taip atvirai pasibaigus pirmam kėliniai pagalvojau, ką per preskonferenciją sakysiu. Ir turbūt būčiau pradėjęs pačios blogiausios mūsų rungtynės šį sezoną. Nes taip, bet kai matyt, kažkur paskui vienu momentu pajautėm, kad galim žaisti. Aišku, atsibūdo Glynas antrą pusę, nėra ką šnekėti, sumėtė per antrą pusę, gal 23 ar 5 taškus. Tai komanda pradėjo žaisti ir jie matėsi akysi, kad jie kaip nesimatė pirmą kėlinį, kad jie nori laimėti, paskui viską matėsi, kad jie nori laimėti šitas rungtynės. Aišku, mes, galiu pasakyti, mes jų čiut nepaleidom, kai buvo 80-77, kai gavom galę tritaškį, mes turėjom bauduoti ir buvom sutarę bauduoti. Tai, bet aš žinot, ko labiausiai patenkinta šiandien. Nu, atspėk, Karoli, ko? Watsonu? Ne, kokio epizodo?
Paskutiniu taip. Perdavimu Huskičiui. Esmė... Aš jūs ir klausiu, norėjau, čia plano dalis buvo? Taip, mes tai buvom susitarę ir aš kokie 99% žinojau, kad jie turi keistis. Gerą, sakau, užtvarą pastatyk ir jie tai buvo. Ir gausi realiai Edvinas padavė tikrai gerą perdavimą, aišku, gal ir užtikrinčiau galėjau įmesti, jeigu, bet sakau, nu, labai malonu laimėti rungtynės tada, kai tu sutaręs viską pasakai ir žaidėjai viską įvykdo ir da, laimi rungtynės. Šiandien to buvo labai mažai, mes tiek pykomės ant tų dalykų, kad nu, mes atrodėm pirmą kėlinį, nu, neįžaidžiant žaidėjų, kai vaikai, bėgam 4-1, jautą, pasimetę visi, nežinom, ką daryti. Bet aš manau, to pasiekoju, kodėl mes taip žaidėm, tai jų tikrai agresyvi gynyba. Jie visur mumi išstūmė. Viską darė taip, kad mes nu, ne komforto neturėtų. Paskui, aš manau, jie truputį, kaip sakant, gal per anksti irgi patikėjo, pradėjo keitimai vienas, antras, trečias. Labai sunku. Džefas šiandien 45 minutės žmogus žaidė. Nesakau, nu. Realiai tai... Yra kaip yra, bet savo sunku labai, bet ta pergalė tokia saldė, mes, aš manau, visi čia mumi, aišku, čia bus tų pergalių pralaimėjimų, da, manau, ir netikėtumų, bet mes labai pergyvenom po tų rungtynių, kai namie pralaimėjom Prienams. Buvo labai sunku, mes tikrai nuvažiavom į Šiaulius, nuplovėm, aš manau, šiandien galutinai nuplovėm tuos paskutinius lašelius gėdos. Tai turbūt pačiam dar malonu, nes nu, savotiškai ir pergudravo Rimą Kurtinaitį paskutinėje atakoje. Ką reiškia, nežinau, ką čia reiškia, jie vis tiek, jie laikė, mačiau mažą penketą, gal ir galėjau ten nesikeist, bet čia tas pergurdavimas, neaišku, ką jie buvo. Ot pas Rimą paklausyti ir jis pasakys, ar buvo pasakymas keistis, jeigu keistis, tai mes pergudravom, o jeigu ne, tai jie padarė klaidą. Na, Šulskis dar aišku neformoj, Edvino irgi tokios keistos rungtynės atrodo išsimušęs, kaip taip Nu, paaiškinti. Bet gerai vis tiek, tuos lemiamus du tritaškius antrą pusę pataikė, kurių labiausiai reikėjo. Tai kamuolį aš ir sakau, tie visi epizodai tokie surinko, ant kiek blogi buvo pirmą pusę, ant tiek ten, kur prametėjom gale, kamuolį atkovojo, va tokį mažyčiai, kurių gal kurie kiti žmonės nepamato. Tai ir kiekvienas žaidėjas šitoj komandoj šiandien padarėm pamažyti tokį žygdarbiuką, kur daug kas nematė. Labiausiai matėsi, ką Glynas, kuris tritaškį įmetė su baudom vėl, prasiberžė. Nu, daugiausia matosi tie žmonės, kurie, kaip sakant, taškus daugiausia pelno. Nu, bet aišku, be Watsono to šou nieko nebūtų įmanoma padaryti. Šito žaidėjo lubos turbūt net neaiškios yra. Yra labai talentingas puolime. Dar jeigu dadėjus kai kuriuos dalykus, jis gali žaisti. Bet aš manau, čia vis tiek jis pas mumi yra. Paimkit realiai 2 mėnesį. Realiai 2 mėnesį. Ir da, prie tų žaidėjai, kai kurie dar čia blaškosi, nežino, ką daryti sezoną žaisdami. O jis atėjo, jis labai tikrai gerai įsilėjo į komandą. Aš tiek patenkintas, kad žmogus ir kai žmogus jis labai geras. Jis, kaip sakant, mano komandoj tinka, nes duodi velnių ir jis viską priima. 23 taškais pirmavo Wolves antram kelinį, taip greit perkratė savo galvą. Surastumėt įspūdingesnį jūsų treniruojamos komandos sugrįžimą? Ar tai būtų top vienas gal? Oi, nežinau, žinau, ką čia dabar tikrai nepermėsi viską, bet aš manau, buvę. Aš kažkur labai atsiminu, mes atlošę kokie 25, net atsiminu kažką. Gal ne prieš tokio lygio komandą? Prieš kalę valykti. Aš žinau, tikrai, aišku, čia... Tu teisus, bet supranti, dabar imk, mes atlaušėm čia, o Jonavoje 18 laimėjom. Tai žinai, tie taškai tokie, kaip nesulyginu, kaip atlaušiniai, aišku, išvyko ir atlaušti, kur užsivedė buvo, tai aišku, sunku, bet, nu, nežinau, aš manau, tų rungtynių per tą gyvenimą daug buvo tikrai daug įspūdingų. Atlaušimų gal tokių prieš tokio lygio komandą, nu, manau, kad tai nu, labai sunku buvo. 12 taškų buvo prieš rytą atlošta, kaip pralošinėjom, bet 23, tai ne, manau, kad nepamenu. Valeika žaidė tik 4 minutės, bet tai, kai jis per jas nuveikė, ko gero, yra 100%, kiek norėjot ir dar daugiau. Tai, mato, dabar yra labai paprastas dalykas, mes su treniruotėse su juo daugiau žaidėjom, kad jis žaidė 4 to numeriu. Ir kažkur pradžioj bijojau rizikuot, bet paskui norėjau vietoj Gareto, paėjo tas žaimas, nenorėjom išeitis, kai išėjo, mes gavom tokį
viską, sumėtė, man atrodo, 4 iš 4 baudas, paėmė į kamuoliukus, kultūringai šiandien, tai aš sakau, jisai išėjo mums tikrai, ai, valeika, 3-3, bet 5, žiūrėkit, per 4 minutės 5.8 efektyvumą. Nu, kai žaidėjai žaidė po 40-45 minutės, tai turbūt dabar porą laisvų dienų. Tai trečiąjį vakare, aišku, bet esmė, kad, žinot, gerai dabar, kai mes žaidžiam į savaitę rungtynės vienas. Ateis balandis, aš sakau, čia mes išnekėjom, 4 turėjom, turim rungtynės, o man atrodo, gegužė, pradžioj, ten kokie gal 9-8. Tai reikia įsilaižyti kito galo, iki to, kaip sakant, balandžio, kad visi atsigautų, pradėtų žaist, nes nu, tokiais tempais mes tikrai neištrauksim. Jūsų bičiulis Gediminas Žemelis pirmą kartą gyvai žiūrėjo savo komandos rungtynės. Nėra nepatogu truputėlį prieš draugą taip apkartinot žmogaus vizitą pažiūrėti savo rungtynę. Manau, mano gyvenimo tokia paskirtis. Visiems kartint gyvenimą. Šiauliuose rytui, Kalniečiui išleidimo rungtynės, nu, bet aš nespecialiai tą darau.